Birutė, Birkutė, prie gužų nuseno, dėdonis su bobu laimingai gyveno. Dėdonis per dienų žvejojo prie upės, bobulė dėdoliu išvirdavo upės. Pavalgus bobulė to jelkas mazgojo, dėdonis šiukšlukį paspirdavo kojų, bet rozų dėdonis parejo be ūpo. Va nepagavo ir menko kilboko. Vieni kūriniai. Ir kur tu per dienų sakyk man darai? Dėdulis bobulai be reikalo barė. Ne pirmas serozas. Bobulai pamanė. Gana tau, dėdulė. Sakau večeruot, škarot nas darai, geriau eik miegot. Bobulai dėdulio laškų paklojo, prie pečiaus nuvejus. Ir sumazgojo. Dėdulis pro langų liūdnai pažiūrėjo. Piratas užtraukis, laško nuėjo. Bobulė padlagė švariai išmazgojo. Gyvenimas būt nesaldus, anaukšto dar.
так, ну з тим п'ючим басос. Ірбола санжебоно сяно поболи. Іржура про кліщі, куда родя доліс. Одєдась прискелес, делкаш рубашку. Антося, ати кратовок ту мені, не знав, кур чабати, котрам я гали. Але пірки он ціку, дзєдас ну скости. Пірк не побєсись новяй той Антоське. Калёш вас настоє, дзєдолі суругіс. І райна поголес яскот яскот. Ir tvartų, ir kluonų, jis visko apėjo. Net išvietį dėdas, ir tuo žiūrėjo. Dievuliu, tu brangus, ir kas čia per cirkai? Pareitų greičiau, nors išvirtus atsirkos. Visi jau pavalgyt, tuoj reiks apėdot. Nežino dėdulis, nei kur ir galvot. Laukia prie lango valandų gerų. У родос пацям, кад не валанду, пару. І райна дзєдоліс па сусєдкас. Мисліна, ті галянтос і сораз. О боболай вам чес, ну лепус ну акалк што. Kad kerta, tai kerta šaukštų po šaukštų. Pavargė tos į smetonų su duonu. Anaukštų dar nusnešė pieno uzbonų. O tas nabagucis, kol kaimų apėjo, kaliošus na kojas baisik užgėlai. Pavargis, pailsis, namo paržirdliojo, šuvanė mūtinis, ir tas jie plojo, ir pirkvynelis su šitsų galvojo. Ką, čia nekurtas, kad nebaštriko kojas. Nu ku, be bubulas reikės man gyventi, ir pečių pačiam reikės paskurenti. Mislina dėdas ir striokas baisus. Kas čia tvergiai skalaus jam autus? Alkanas, piktas. Ir kū dar daryt? Žarnas pradės vieną kitų to įryt. Lašinių atsipjovis. Jis duonos pasraiko. Dar cibulio užkas. Ir skanobus, ir sveika. Але дуона кета... І вся крев. І луза данцис. Чигвену тарею, куга йодр даріс. Ні варгіс, ні геріс. Зазвінгіс рубашку. І шаркіс дєдуліс. Вірголас і лашку. Я не терплю.
Smislinas dėdas ir sukas galva. Gal mano babulė seniai negyva? Ir nors tai antosi tas brydus jau man, ale rosu vis geriau nei vienam. Kačiukų papūrus man valgyti padaro. Suprato dėdulis, gerai jis gyveno. Kad jis tik sugrįžt, kad būsi gyva, rankas ir pučiuotau tokia man gera. Ir ašarų braukė dėdulis liūdnai, vienam be bobulės ant svieto blogai. O bobulė ant aukšto tupėdama žiūri, kad vienas dėdulis šalton laškom guli. Ir gailestis ima baisiausiai bobulį, ir liepant ant aukšto žemyn pas dėdulį. O kad jam gyvenimas būt nekartus, nuo aukšto pasitempė jo čia batus. Pūkinį kaldroje dėdulį apklosto, pražinusų galvų jam švelniai paglostų. Nusrengus ir laškų lipa bobulį. Pareikia gyvojas pašildyti dėduliu. Tykiai dėdulis atlaidė griekus, prie jos prisglaudys mus naudžia ramus. Ir bobulį laiminga, jau pyks nėra noro. Džiaugės, kad guli dėdulis prie šaunų. Nepykim, nebūkim paniuri. Taip, verksikim žmogų, kad trys šoni turim.